Wolfas Engelman. Visa galva aukščiau. Gimsta istorijos naštą, politinius perversmus ir ekonominės krizes atlaikančios tradicijos. Iš didelės meilės vėjui, siekio patirti pergalės skonį ir nesuvaidintos draugystės po burėmis. Gūdaus sovietmečio pradžioje uždarius kelius į jūrą ir dar nespėjus atkurti karo metu sunaikintų jachtų, Lietuvos buriuotojai nerimsta. Jiems norisi atvirų horizontų, tik ant vandens patiriamos laisvės ir lenktyninio greičio. Sekdami aplink Tarybų Lietuvą lenktyniaujančius dviratininkus, jie sugalvoja – lenktyniaukime aplink Kuršių marias. 1954 metais duodamas pirmasis startas regatai, kuri ilgainiui taps didžiausiu buriuotojišku renginiu Lietuvoje, kasmet iš visos šalies sutraukiančių buriuotojus konkurencingai sportiniai kovai ant vandens ir nuoširdžiai draugystei krante. Ten tik tai visi ir važiuodavo kariauti. Ir jau iš anksto, ten tu pasilaikyk, tu ten kokią aitai, įgula pasikeitė, pasiėmė kokią nors stipresnio. Vienu žodžiu, kad būtų atletiški vyrukai, nes dar iš pradžių tai startavo ir šverbotai. Emkės, tai, toksai kiautas. Viduje viskas tuščia, jeigu paskui būdavo jau su kajutė nedidelė ir viskas, ir stiebas, ir būrės. Ir visi, kaip sakoma, viršuje. Ir kiek galėdavo, kabodavo už borto. Šita kova tokia buvo, kad pakovojo kranto vaikšto apsikabinę. Ir vien be kito negali. Buriuotojai buvo tokia atskira šeima, galima drąsiai pavadinti šeima. Ir visi viens už kitą mūrų stodavo be kalbų ir kai reikėdavo kažkokiu tai, kai sakydavo, iš valdžios kažko tai tokio išsireikalauti, tai irgi visi būdavo labai vieningi. Ir čia jau nebuvo Vilnius Kaunas, čia buvo visi. Tiesa, pirmoji regata dar buvo kukli. Prie starto linijos stoja senos, padėvėtos, dažnai dar iki karinius laikus menančios jolės. Dalyvių tais metais nepagaili ir audringi orai. Per lietų, vėją, rūką finišo liniją sportiniu režimu pasiekė ne visi. Tačiau stichija negąsdina entuziazmų degančių buriuotojų. 12 metų regata plečiasi, auga, stiprėja. Į ją įsijungia ir tuomet olimpinių žvaigždės ir drakono klasių buriuotojai. Retkarčiais pasivaržyti atvyksta svečių iš Latvijos. Tarp įvairių jachtų klasių nugalėtojų dažniausiai puikuojasi Žumbakio, Kovo, Vilemo, Pakalniškio, Kubiliūno pavardės. Dvasia buvo pakili, ant tiek pakili, jūs neįsivaizduojat, kai tokie suaugę žmonės ir vaikai glebesčiuojasi pasimatę. Jie visi metus laiko nesimatė. Ir dabar staiga visi Klaipėdoj susirinko. Tai čia buvo tokia šventė, kad tokią šventę dar reikia turbūt paieškoti. Ir tas toksai bendras jausmas, dvasingumas, kad visi kaip sakant, broliuojasi, visi be galo geranoriški. Tai šitas liko per visas regatas. Ir jau pagalba vienas kitam, kas gali. Dalinimasis, tarkim, būrėmis dalinimasis. Ten taip, čia visas tas buvo, susirinko ne svetimi žmonės iš svetimų miestų, bet susitiko giminė. Deja, vien sportininkų entuziazmo ir bendrystės neužtenka, kad regatą pavyktų išlaikyti gyvą. Finansiniai sunkumai ir pasenusios pavojingoms distancijoms mariose nebetinkamos jachtos 1966 priverčia regatos šurmulį nutilti dešimtmečiui.
Wolfas Engelman. Visa galva aukščiau.